Šiandieną mes Seime turėsime balsavimą dėl naujosios vyriausybės ir naujos valdančiosios daugumos. Valdančioji daugumos sudėtis pasikeitė, bet kas yra įdomiausia, kad matyt, melas arba nesilaikymas teisės aktų pas jų yra įskiepytas. Atsimenu, kol mes, kai buvom Nemuno aušra, tai ten kontroliuodom, žiūrėdom, pastabas sakydom, dokumentus skaitydavom ir panašiai. Ir kas įdomiausia yra šito istorijoje, tai yra parengta nauja vyriausybės programa. Atrodo labai daug vyriausybės programai teisingų, pozityvių dalykų, tai kas reikalinga, aišku, valstybei, žmonėm, tautai ir panašiai. Bet tokio popso net mes savų laikų net neleidom, kada buvom sudarę su demokratais koaliciją. Ir kas atsitinka? Atsitinka tai, kad vardan Lietuva praktiškai išprievartauja socialdemokratus, kadangi Mindaugas Sinkevičius pats iš savęs yra labai silpnas politikas arba silpnas premjeras, nes pradeda jį tiesiog šantažuoti, rankas laužyti ir ko norėtų ir gauti. Ir kas atsitinka, labai daug socialiniai srity teikiamų įvairiausių pasiūlymų. Tai ten nuo paprasčiausių lengvatų, nuo grąžinimo pinigų, nuo PVM ir panašiai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes vyriausybėje arba valstybė teikdama jau 27 metų biudžetą, akivaizdžiai, kad biudžeto išlaidos viršys labai daug, negu kad mes surenkama bus biudžeto pajamų. Antras įdomus dalykas, aš pamėginau susiskaičiuoti, kiek visą tai jiems gali kainuoti ir nei daug, nei mažai tai gali realiai, jeigu taip įgyvendinti, tai kai jie surašė apie 2,2 milijardo. Nekalbant taip, kad jie kalba apie sodros biudžetą, tai kai sako, mes padidinsim pensiją, ten visiems pridėsim vienodai po 160 eurų, tai tiesiog ir kvailiai, aišku, kažkada savo laiku Saulius Skvernelis irgi pridėjinėja pensiją, bet kaip matėte, rezultatai rinkimuose patyrimas buvo visiškai fiasko. Pensijas automatiškai kiekvienais metais jos yra indeksuojamas, nepaisant to, ar tai yra konservatoriai valdžioje, ar tai liberalai, ar tai Nemuno aušra bus, ar socialdemokratai, ir bet kuri kita politinė jėga, nes ką tai reiškia? Tai reiškia infliacija, sodros surinkti daugiau ir kaip minimali alga didėja, taip ir vidutinis darbų užmokestis, taip ir bazinis dydis didėja, taip ir didėja ir pensija. Tai čia viskas yra tvarkoje, tik tais, kad gaila, kad žmonės vėl eilinį kartą yra kvailinami, apgaunami ir panašiai. Kitas yra įdomus dalykas, kad tai, ką jie yra suplanavę netgi tuos pačius 27 arba 28 metus, kas yra šiandien aš matau, tai reiškia mūsų biudžeto bendros išlaidos labai stipriai kils. Tai reiškia, valstybė bus priversta skolintis daugiau pinigų, o jeigu skolinasi daugiau, tai reiškia ir valstybės skolos aptarnavimo mokestis, jisai kiekvienais metais automatiškai didėja. Ir jeigu mes šiandieną skolos aptarnavimo mokestį turim apie 1,2 milijardą ar ten milijardą, dabar tikrai turės 1,2 milijardą, tai mano skaičiavimais jau 30 metais mes valstybės skolos aptarnavimui jau turėsim išleisti apie 2 milijardus, grubiai 1,8 milijardas, 1,9 milijonų. Čia klausimas dar, ar bus priimtas vadinamas tas branduolinio ginklo dislokavimo įstatymas, konstitucijos išbraukimas, ar mes ten turėsim kitų įsipareigojimų. Kaip žinote, prezidentas nori naujo lėktuvo pirkti, kur irgi pinigų nėra, bet reikės iš kažkur paimti tos pinigus. Ir ką aš noriu pasakyti, kad kiek Lietuvos ekonomika beaugs, tiek realiai mes išleisime būtent skolos aptarnavimo mokesčio sumokėjimui. Ar tai yra gerai? Mano galva tai yra blogai. Mano skaičiavimais, jeigu mes dabar Lietuvos skolą turime apie 40 gal 2 procentus būtent nuo bendro vidaus produktų, tai mano jau skaičiavimais, kada, jeigu tai įgyvendina tai, ką dabar valdančioji dauguma yra suplanavusi, tai mes gali būti taip, kad mūsų valstybės skola bus pasiekta 50 ir su virš procentų. Nenoriu būti blogas pranašas, bet kaip žinote, mano pranašai arba mano įspėjimai pildosi, gali atsitikti taip, kad per šią likusią 2 metų kadenciją valstybės skola išaugs daugiausiai, nes kadangi ateis 3 rinkimai, ateis savivaldos rinkimai, ateina Seimo rinkimai, ateina prezidento ir 4 bus Europos parlamento rinkimai. Tai faktas, kad tiek vardan Lietuva, tiek valstiečiai žalieji, jie norėdami matyti per tos rinkimus pasirodyti geriau, ims iš ateities aruodų pinigus, neturėdami pinigų skolinsis, rezultate praktiškai mums tai labai brangiai kainuos.